Ką reiškia laikas jūsų gyvenime? Ar jūs jį vertinate? Kasdien mes atliekame daugybę veiksmų, bet mums niekuomet nepakanka laiko viskam. Juo labiau, jeigu jūs esate verslininkas. Lifetime tai jums. Mes žinome viską apie rūpestingą laiko valdymą jūsų gyvenime. Skirdami daug dėmesio darbui su popieriais, jūs naudojate laiką, kurį galėtumėte naudoti savo verslo pažangai. Suteikdami profesionalams galimybę atlikti jų darbą, jūs gaunate tai, ko neįmanoma nusipirkti už pinigus. Mes pateikėme visą konsultacinių, buhalterinių ir teisinių paslaugų kompleksą, įskaitant migracinę paramą Lietuvos Respublikos ir Europos Sąjungos teritorijoje. Mes teikėme tarpininkavimo paslaugas įsigijant nekilnojamąjį turtą ir dirbant su banko institucijomis. Na, o pats maloniausias dalykas yra virtualus ofisas. Akivaizdus pavyzdingo verslo atspindys. Logiška struktūra ir greita prieiga prie visos dokumentacijos iš bet kurios pasaulio vietos. Jūs vadovaujate, o mes dirbame, užtikrindami reikalų skaidrumą ir visišką konfidencialumą. Komfortas ir deramas savo išteklių valdymas arba begalinis taupimas iš smulkmenų. Rinkitės. Mums nėra nieko neįmanoma. Mes visuomet turime laiko jums ir turime ką jums pasiūlyti. Nepriklausomai nuo jūsų verslo masto. Mes užpildysime kitų asmenų aplaidumo sąlygotas spragas ir padėsime plėtoti jūsų verslą. Deleguokite mus ir spėsite daug daugiau, negu tikėjotės.